saulė žiūri į vaikučius. Va, šypsasi saulutė. 66-erių Emilija Panevėžio Sigutės darželyje dirba daugiau nei 40 metus. Pensinio amžiaus moteris yra jau 5 metus. Dar prašo manęs, kad aš dar, nors nebe pilnų krūvį, bet dar prisidėčiau prie to darželio darbo tokio normalaus, kad turėtų vaikučiai, kas juos prižiūri. Aišku, man yra sunkiau negu kitom jaunesniom auklėtojom, nes dabar yra diegiamos tos visos elektroninės priemonės, elektroninis dienynas reikia jau. Tai, nu, ko aš negebu, kas man yra sunkiau, tai man padeda tos jaunesnės. Nu, tiesiog džiaugiuosi kolektyvu, bet jau jaučiu, kad reikės ir palikti kolektyvą greitai. Vien šiame darželyje perkopusios 60-metį yra 8 auklėtojos. Per ateinančius porą metų teks ieškoti pamainos mažiausiai 6 darbuotojoms. Pamato iš tikrųjų ir savanoriai, ir studentai, kiek mes turėjom iš kolegijos studentai, pamato tą sunku iš tikrųjų pedagogų darbą. Ir tikrai pagal lygindami, kiek galima užsienį užsidirbti ir kiek čia pas mus įstaigoje, tai labai jaučiasi tas. Ir tiesiog nepasilieka, išvyksta į kitą šalis ir ieškosi geresnio gyvenimo. Panaši padėtis ir Panevėžio mokyklose. Skaičiuojama, kad dar šį rugsėjį truks apie 40 mokytojų. Pedagogų amžius didėja, o jaunų mokytojų mokyklas ateina mažai. Mūsų mieste jaunų iki 30 metų mokytojų amžiaus dalis yra mažesnė, o pensinio amžiaus dirbančių mokytojų dalis yra didesnė už šalies vidurkį. Ir jeigu kalbėti apie ikimokyklinio ugdymo auklėtojas, tai jų amžiaus vidurkis Panevėžio mieste yra 49 metai, o bendro ugdymo mokytojų amžiaus vidurkis Panevėžio mieste yra 52 metai. Panevėžio valdžia jaunus specialistus užsimojo vilioti nemokamais gyvenamaisiais būstais. Buvo nuspręsta skirti 800 tūkstančių eurų įsigyti Panevėžio mieste gyvenamuosius būstus nuo 1 iki 3 kambarių ir paskaičiavus rinkos kainom, šiai dienai galėtumėme nupirkti apie 28 butus. Ir plus dar pridėta 240 tūkstančių eurų pagal poreikį remontuoti, modernizuoti. Tačiau jauni pedagogai abejoja, ar to užteks jaunimą skatinant rinkti šią profesiją. Didinti atlyginimus pirmiausiai, o tada jau atsirastų ir daugiau norinčių ir pasirinktų labiau tą specialybę. Tikrai yra žmonių, kurie mėgsta būti su vaikais dirbti ir užsimti, bet iš tokios algos sunku pragyventi. Tai manau, tas labiausiai būtų didžiausias paskatinimas. O būtai? Būtai? Nemanau, kad tai padėtų. Nu, aišku, gal kažkiek ir paskatintų, bet ne tiek daug žmonių, aišku, daugiau būtų paskatinimas piniginis. Panevėžio jaunimas atviras, iš miesto gena didesnės galimybės. Darbo atrodo galimybės kitur yra platesnės ir tai vairovė kitur ir tiesiog tokia geresnė. Žmonių trūkumas, jaunimo. Tiesiog, nu, čia daugiausiai sensta žmonės. Viena moteris mugėse prekiauja, buvau sutikęs. Sako, prekiavom Kaune, Vilniuj ir Panevėžy. Tai Panevėžy, sako, vien bobutės. Nu, taip pat ir pasakęs. Nėra jaunimo, žodžiu, sako, išsigandom, nėra jaunimo Panevėžy. Ir jūs bėgsit iš Panevėžy? Ir aš planuoju bėgti, galbūt sugrįšiu, nesakau, kad negrįšiu. Pirmiausia, kol jaunas, reikia pamatyti vat, kitus miestus. Jaunimas trauksia mažus miestus. Ar tai jums nebūtų kažkoks surprizas, net literatūroje išgirs, kad va, jaunas žmogus nori gyventi kaime? Nu, taip nėra, taip nebūna. Gal reikia ir tam jaunimui galbūt subręsti ties to, kad galbūt imtų labiau būti patriotiškesni savo miesto atžvilgiu. Pasirinkusiems Panevėžyje trūkstamas pedagoginės studijas, savivaldybė jas iš dalies finansuos. Kolegijas arba universitetus baigusiems ir į miestą grįžusiems panevėžiečiams bus skiriama vienkartinė 500 eurų parama įsikurti. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.